Visą savaitę prognozuojami įvairūs krituliai. Naktį lis pajūryje, kitur vakariniuose rajonuose kris snaigės šlapdriba. Oro temperatūra 1-6 laipsniai šalčio. Baltijos pakrantėje 0-2 šilumos. Rytoj dieną debesų gausės, visoje šalyje šlapdriba ir lietus. Vėjas pietvakarių pietų 8-13 gūsiai iki 20 metrų per sekundę. Numatoma nuo 2 iki 6 laipsnių šilumos. Antradienį smarkūs krituliai, vyraus šlapdriba, vėjo gūsiai iki 23 metrų per sekundę. Dieną 2-7 šilumos, trečiadienį vyraus panašūs orai. Ketvirtadienį gerokai šilčiau, 11 laipsnių ir daugiau, bet tęsis krituliai. Tai sniegas, tai lietus iki savaitės pabaigos.